Supratimas, kad Dievas myli tave, nepriklausomai nuo to, ant kiek tu esi geras ar blogas, iš tikrųjų pagimdo tikėjimą, kuris ir atveria Dievo jėgą. Galatams 5:6 pasakyta, tikėjimas veikia meilę. Ir kai tu supranti, jog Dievas tave myli nepriklausomai nuo to, geras ar blogas tu esi, ir tu niekaip negali įtakoti Dievą, kad jis tave daugiau mylėtų, kaip nieko negali padaryti, kad jis tave mažiau mylėtų, va tas supratimas nuima nuo tavęs didžiulę naštą ir tokį tuo neužtikrintumą, ar tu kada nors būsi pakankamai geras Dievui, kad jis tau padėtų. Ne, Dievas pamilo tave nepriklausomai nuo tavo elgesio ir jis nukreipė savo meilę į tave per Jėzų Kristų. Ir va čia yra tas taškas, nuo kurio pradeda veikti tikėjimas, kuris iš tikrųjų priima tai, kad Dievas duoda. Veikiantis efektyvus tikėjimas grindžiasi va tuo, šituo pagrindu. Taip, tada pradeda vykti antgamtiniai stebuklai. Žmonės pradeda gauti neįtikėtinus atsakymus į savo maldas, jie mato, kaip Dievas kišas ir kaip Dievas veikia. Ir kita vertus, lygiai taip pat mes galime pasakyti iš kitos pusės, jeigu tu esi tikinti žmogus, bet tikėjimas tavo gyvenime neveikia, nėra vaisiaus, nieks nevyksta. Ir tu žinai, kad Dievas yra, ir žinai, kad jis visa galės, ir žinai, kad jis yra geras, bet vat, tavo gyvenime kažkaip užstrigo viskas. Tai greičiausiai tu iš tikrųjų netiki, nežinai ir netiki, kaip ir kodėl Dievas tave myli. Tai reiškia, taip ir nesuvokiai Evangelijos. Tos žinios, kuris skelbia, kad Dievas visą patį save tau padarė prieinamą dėl to, ką padarė Jėzus Kristus, o ne dėl to, geras ar negeras tu esi. Taip, tu nesi vertas jo meilės ir jo gerumo, bet tau nevertam jo meilės ir gerumo jis padovanojo savo meilę ir gerumą, bet tai ateina per Jėzų Kristų, niekaip kitaip tai neateina. Tik Jėzus Kristus yra kelias į tai, kas yra Dievas. Ir tik per Jėzų Kristų, kai tu tuo tiki, visi tie dalykai, kuriuos Dievas tau yra davęs, sukrenta į tavo gyvenimą ir pradeda reikštis. Paulius ir sako, kad tikėjimas veikia meilę. Kai tu pradedi priimti Dievo meilę sau, nepelnytą, neužtarnautą, tavo tikėjimas auga kaip ant mielių. Tiek metų apie tai kalbu ir kiekvieną kartą pats suprantu, kad tai yra galinga. Tai yra galinga ir visą laiką man šita žinia yra šviežia. Kalbėdamas kitiems pats ją atnaujinu savo viduj. Ir aš tikrai nuoširdžiai siūlyčiau jums keliese su draugais ar namų grupeliai nagrinėti šitą medžiagą, kartu klausyti, kartu skaityti rašto vietas, jas aptarti, užduoti klausimus, į juos atsakyti, tam, kad šita žinia įsišaknytų jūsų viduj ir išstumtų visokį melą. Taigi šitos rašto vietos iš laiško romiečiams pirmas skyrius 16-17 eilutės turėtų būti tavo duona, kaip sakant, tavo duona kasdienė. Tai yra esminiai dalykai, jų negalima nežinoti, jų negalima nesuprasti. Blogai, jeigu jie suprantami ir interpretuojami klaidingai, tai turi būti tavo kasdienė duona. Tavo tikėjimo gyvenimo toks pagrindas. Kad Kristaus evangelija yra Dievo jėga išgelbėjimui kiekvienam, kuris tiki, pirmiausia žydams, o po to graikams. Ir 17 eilutė, kad joje, tai yra evangelijoje, yra apreikštas Dievo teisumas iš tikėjimo į tikėjimą, taip kaip yra parašyta, teisusis gyvens tikėjimu. Ir va tai, ką aš vadinu kasdienę duoną, tai va šitos dvi rašto vietos turi būti jūsų kasdienis maistas, suprantate? Tai yra pagrindas, ant kurio jūs turite stovėti. Ir šiandien skaitome toliau laišką romiečiams 1 skyrių 18 eilutę. Ir čia jau Paulius pradeda kalbėti apie Dievo rūstybę, kuri yra apreikšta. Ir koks čia dabar ryšys yra su tuo, ką mums Paulius kalbėjo anksčiau, apie tai, kad jis nesigėdė evangelijos, kuri yra Dievo jėga išgelbėti kiekvienam, kuris tiki, ir kad šitas va toks jo radikalus teiginys labai smarkiai žeidė
Ir labai nenorėjo jo priimti to meto religiniai veikėjai, religiniai žydai, nes jie tikėjo, šventai tikėjo. Ir kitus mokė, kad Dievo palaiminimo reikia nusipelnyti. Tu turi būti vertas. Ir žodžiu, stenkis, daryk viską kaip gali ir tada Dievas tau bus geras, o štai ateina Paulius teškia. Kad Dievas yra tau geras dėl to, ką Jėzus padarė. Ir viskas. Tavo darbai čia iš viso nieko nevaidina jokio vaidmens. Dievo meilės, palankumo, gerumo ir Dievo palaiminimo atžvilgiu. Ir tai, kaip sakant, kirto iš pašaknų visą tą religinę sistemą. Ir todėl Paulius sukėlė didžiulį konfliktą to meto religinėse įsitikinimuose. Ir taigi po to 18 eilutėje Paulius sako, nes Dievo rūstybė yra apreikšta iš dangaus. Ir ką čia labai svarbu yra pamatyti ir taip pat įsidėmėti, originalo kalboje, graikiškai parašytas buvo laiškas romiečiams, ar ne, tai ten labai aiškiai yra tie veiksmažodžių laikai. Taigi ten aiškiai skamba, kad Dievo rūstybė jau buvo apreikšta. Dievo rūstybė jau buvo, būtasis atliktinis laikas, jau buvo apreikšta iš dangaus. Taigi aš noriu tai lūtę. Dievo rūstybė, lietuviškai parašyta apsireiškia, bet originalo kalboje Dievo rūstybė buvo apreikšta iš dangaus už visokią žmonių bedėvystę ir neteisybę, kai jie teisybę užgniaužė neteisingumu. Ir Paulius sako, kad žmonės ir patys žino, kad jie yra nuodėmingi. Jiems ir patiems aišku, kad jie yra blogi. Ir dar manyčiau, šiandien šita rašto vieta tokia aktuali yra todėl, kad žmonės, ypač mūsų kartų, va, to laikmečio, kur mes gyvenam žmonės, jie yra auginami kultūroje, kur nusimetama bet kokia atsakomybė. Aš nekaltas, aš čia ne prie ko. Aš ką neteisingai elgiuosi? Ką aš blogas? Bet mane taip išauklėjo, man taip sakė. Homoseksualumas yra blogai, tai bet aš toks gimiau, aš nekaltas, aš už nieką nesakau. Jūs sakot, aš vagiu į mokyšius, tai kad visi taip daro, aplinkui, pažiūrėkit, visi taip daro, o tai ko aš čia dabar už jos blogesnis ar ką? Ta prasme, jokios asmenės atsakomybės už nieką. Ir taigi žmonės sako, kad tai jų visiškai nejautina, kad jie apie tokius niekus negalvoja ir tai jų žodžiu visiškai nekabina. Bet tai yra neteisybė, nes raštas, kuris yra tiesa, aiškiai sako, kad Dievo rūstybė iš dangaus buvo apreikšta prieš visą bedėvystę, už visą, už visokią. Na, tai reiškia, kad Dievo rūstybė buvo apreikšta ne tik didelių tokių rimtų nuodėmių atžvilgių, bet dėl visos bedėvystės, visokiausios ir žmonių akise mažos ir didelės, kurie, kaip rašta sako, tiesą užgniaužia neteisybę. Ir toliau 19 eilutė sako, nes tai, kaip turėtų būti Dievas pažįstamas, tai yra tai, kad Dievas yra, kad Dievą galima pažinti, yra apreikšta juose, juose pačiuose, žmonėse. Lietuviškame vertime parašyta, juk tai, kas gali būti žinoma apie Dievą, jiems aišku, nes Dievas jiems tai leido suprasti. O va čia King James'as verčia, nes tai, kas gali būti žinoma apie Dievą, yra juose pačiuose jų vidui preikšta. Tai reiškia, ne kad tik jiems tai buvo preikšta, bet tai yra preikšta jų pačių viduje. Ta prasme, jie negali išvengti to preiškimo. Sakančio, kad yra Dievas. Ir taigi tai yra tas intuityvus pažinimas, žinojimas, kurį turi kiekvienas žmogus savo viduje. Kuris jam pasakinėja, kad tai yra teisinga, tai neteisinga. Tai yra gerai, o tai yra blogai. Ir tai yra vadinama sąžinė. Ir daugelis žmonių kalba, kad nėra pas juos jokios sąžinės, jų sąžinė nekankina, jie nejaučia jokios sąžinės kaltinimo. Gyvena kaip gyvena ir viskas yra gerai maždaug. Bet raštas sako, kad kiekvienas turi tą jų viduje esantį žinojimą. Ir be abejo, kaip laiške romiečiams turėjau ir kalbama, kad galima taip užkietinti širdį, taip pat bukinti save, kad tu po kurio laiko jų nebegirdėsi to vidinio žinojimo. Taigi, bet kiekvienas žmogus, kuris gimsta iš tą pasaulį, turi tą vidinį žinojimą. Jo viduje yra apreikšta, kad yra Dievas. Taigi kiekvienas žmogus turi viduje įdėtą, instaliuotą žinojimą, kad yra Dievas,
žinojimą to, kas yra gerai, kas yra blogai, ir to, kad už nuodėmę laukia atpildas. Taigi dėl to Paulius ir sako, man nereikia žmonėms įrodinėti ir pasakoti, kokie nuodėmingi ir blogi jie yra, jie patys tai žino, kadangi tai yra apreikšta į jų vidų. Ir nors pasikartosiu, daugelis žmonių nesutinka, nėra čia jokios sąžinės, neturiu jokio supratimo, ar yra tas dievas, ar nėra to dievo, nieks nežino, kas yra gerai, kas yra blogai, visa tai yra relatyvu, kas vienam gerai, kitam yra blogai ir taip toliau. Bet žinote, pasirinku tikėti Bibliją labiau negu žmonėmis. Jeigu raštas sako, kad taip yra, kad žmonės turi tą vidinį žinojimą, vadinasi, tai yra tiesa. 20 eilutė. Jo neregimosios ypatybės, jo amžinoji galia ir dievystė nuo pat pasaulio sukūrimo aiškiai suvokiamos protu iš jo kūrinių. Taigi jie, žmonės, kurie neigia Dievą, yra nepateisinami. Taigi romiečiams 1 skyriaus 18-20 eilutės iš esmės apibendrinant kalbą, kad nepriklausomai nuo to, ką kas sako, kiekvienas žmogus turi vidinį suvokimą to, kad yra Dievas, jis geba viduje atskirti, kas yra gerai, kas yra blogai. Ir čia netgi kalbama, kad jo dieviškoji galybė ir jėga, o originalo kalboje tai yra, kad dieviškumas išreikštas trejybė. Taigi žmonės netgi intuityviai turi suvokimą to, kad Dievas yra trejybė. Ir žinote, kartą teko būti Latino Amerikoje, mums aišku vedė ekskursiją, mes buvome senose apleistose actekų miestuose ir ekskursijos vadovas rodė jų freskas ir freskose buvo aišku, kad jie irgi suvokė, kad jų pagrindinis dievas iš tikrųjų yra trys dievai. Ta prasme, kad dievas irgi yra trejybė. Savaime suprantama, jie nebuvo krikščionis ir nieko panašaus į tai nebuvo ir actekai aukojo žmonių aukas ir tai niekaip suderinama nėra su Biblija, bet aš jums noriu pasakyti, kad vis tiek žmonės kažkokiu intuityviu būdu, nors daug ką iškreipdavo, jie kažkokį turėjo dievo pažinimą. Ir tas pažinimas netgi, kad yra trejybė ir daugelį religijų yra, vat, kaip sakant, pagrindiniai trys dievai arba dievų trejybė. Ir iš kur tai žmonės sužinojo? Taigi daugelėje pasaulio vietų žmonės dar labai labai daug amžių iki to, kol jos pasiekė krikščionybę, viduje suvokė, kad Dievas yra trejybė. Taigi Dievas jiems jų viduje buvo apreiškęs tos dalykus ir iš to, kas yra sukurta iš kūrinijos, buvo galima suprasti, suvokti netgi jo amžinąją jėgą ir dievystę. Čia ta žodis dievystė reiškia trejybę. Taigi jiems nėra jokio pasiteisinimo. Ir taigi link ko aš vedu, kai yra kalbama, tu turi parodyti žmogui, koks jis nuodėmingas, koks jis yra prastas, koks jis yra blogas ir kad Dievas jį už tai baus. Tai žiūrėkite, Paulius ne apie tai kalbėjo, jis sakė, kad žmonės jau ir taip žino, kad jie yra nuodėmingi, kad jie, kaip sakant, labai toli gražu netitinka tų kažkokių tobulumo ir šventumo standartų. Ne apie tai jiems reikia kalbėti. Bent jau ne visiems apie tai reikia kalbėti. Nes kaip matote, žmonėse tas yra intuityvus pažinimas. Ir dažna kartą yra užduodamas toks klausimas. O kaip bus su žmonėmis, kurie niekada negirdėjo Evangelijos ir mirė? Tai ką jiems daryti? Taigi daug buvo tokių žmonių, kurie gyveno nepasiekiamose pasaulio vietose. Dievas yra teisingas ir geras. Ir Dievas teis juos pagal tą pažinimo lygį, kokį jie turėjo. Bet va tos rašto vietos, kurias dabar mes ir skaitėme, mums aiškiai sako, kad į jų vidų buvo apreikšta, kad yra Dievas, kas yra gera, kas yra bloga, ir kad iš kūrinijos jie aiškiai galėjo suprasti daugelį dalykų, pažinti netgi Dievą, jo galybę ir jo dievystę, taigi jie yra nepateisinami. Vadinasi, nėra žemės planetoje žmogaus, kuris galėtų pasiteisinti, aš nieko nežinojau, nieko nesupratau, koks dievas, tai čia dievas yra. Dar aš kažkaip turiu būti atskaitingas už savo gyvenimą. Nei vienas žmogus nėra pateisinamas, įsivaizduojate, netgi tas, kuriam nebuvo skelbta evangelija. Kiekvieno žmogaus viduje yra suvokimas, kad yra vienas dievas,
kad yra Dievas, tas Dievas yra vienas ir kad pats žmogus nėra Dievas. Aišku, po to visą tą suvokimą galima, kaip sakant, apipinti, kuo tik nori, galima iškraipyti. Ir štai atsiranda daugybė dievų, ir gamta pradedama garbinti, ir taip toliau, bet visa tai yra iškraipimai, tai yra jau toliau. Bet kiekvieno žmogaus viduje yra tas suvokimas. Ir aš suprantu, kad daugybė žmonių sako, kad tai yra kažkokios pasakos, ta prasme, iliuzijų pasaulis, mums jokio dievo nereikia, dievo nėra, jūs man įrodykit, kad yra dievas. Ir jie sako, esą ateistai. Bet žinot, kai buvau kare, tada Vietname, aš supratau, kad ateistų iš tikrųjų neegzistuoja. Nežinot, kai mirtis tau kvepuoja į veidą, kai kulkos lekia pro šalį, kai šalia sproksta bombos, visi tie ateistai šaukia, Dieve, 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 padėk, Dieve, gelbėk. Nors tie patys vyrukai, kurie, kaip sakant, po to šaukėsi Dievo iš baimės, prieš dieną tyčiojus iš manęs, juokės iš manęs, kai aš jiems kalbėjau apie tai, ką kalba Biblija. Bet štai bėda prispyrė ir visiems Dievo reikia, visi Dievo šaukėsi. Žinot, žmonės tiesiog kurį laiką gyvena, taip lyg tai jie galvotų, kad nėra Dievo ir jiems jo nereikia, bet patikėkit, kiekvieno gyvenime atsitinka situacijos, karas buvo šiuo atveju ta situacija, kai visi supranta, kad jie nieko nebegali padaryti ir jeigu nebus pagalbos iš kitur iš aukščiau, tai viskas, nieko ir nebus. Kartą pas mane dirbo toks jaunas vaikinas, ir jis nusakė, kad yra ateistas, kad augo netikinčioje šeimoje ir kad niekada gyvenime apie jokį dievą jis iš vis niekada net nesusimastė, jam tai buvo visiškai neaktualu. Aišku, jis paskui atsivertė. Ir jis sako, ne, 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 tikrai tu atpasakoji, kad kiekvienas žmogus kažkokį turi tą dievo susitikimą, dievo suvokimą, kad yra kažkoks laikas, kai kiekvienas žmogus patiria tą kažkokį kontaktą su dievu, kai pradė apie tai galvoti. Bet sako, pas mane niekada to nebuvo, niekada. Ir aš sakau, nu, aš nenoriu tavęs įžeisti, bet taip negali būti, nes raštas netaip sako. Raštas sako kitaip, tai vadinasi ir pas tave buvo, tai galbūt arba tu užmiršai tos dalykus, arba tiesiog, nu, tu augai toje aplinkoje, kur tau viską kitaip traktuodavo. Ir jis sako, aš taip mąsčiau ir sakau, jeigu taip iš tikrųjų buvo, Dieve, nu, parodyk man. Ir jis prisimenė, kad kartą jisai gyveno Los Andželė, pakrašty miesto. Kartą vieną vasaros vakarą jisai užlipo ten ant tokio kalno pasižiūrėti saulėlydį. Labai gražus saulėlydis ir jis sako, žiūriu, kaip saulė, ta prasme, leidžiasi, kaip dangus tamsėja, žaros. Ir po truputėlį, nu, kadangi tamsėja viskas, ateina vakaras, pradėjo įsižiebti miesto žiburiai. Ir, nu, miestas didžiulis ir tų žiburių jūra, neužmatoma jūra, nu, ir taip gražu labai. Ir jis sako, aš taip žiūriu ir supratau, kad šiaip tai kiekvienas tas žiburys, nu kaip, vadinasi, kažkas atvedė elektrą, kažkas nupirko lemputę, tapsime, kiek čia darbo, vadinasi, kiek žmonių čia gyvena. Ir sako, aš pradėjau taip galvoti, aš pradėjau suvokti mastelį to, vat, to darbo, to gyvenimo, kuris vyksta mieste ir pradėjau suprasti, kad visa tai neatsitiktinai, tie žiburiukai, kiekvienas žmogus čia tyčia, jie sąmoningai yra, nu, įžiebti. Ir sako, mane ta mintis apstulbino. Ir visai jau sutemo ir aš taiga, sako, pakėliau akis į dangų. O ten tokia pat jūra žvaigždžių. Ir sako, aš tada kažkaip pagalvojau. Man atėjo galva mintis, kad taip kaip žemė, va mieste mūsų, kiekvienas žiburys jis turi vietą, kadangi kažkas ten įvedė elektrą, kažkas ten, kaip sakant, pakabino lemputę, kad tai nėra šiaip sau, neatsitiktinai. Ir aš kažkaip supratau, kad ir ten dangui, ta jūra žiburių, irgi yra neatsitiktinumas, kad kažkas labai sąmoningai, kaip ir žemėj, nustatė vietą kiekvienai žvaigždei. Ir sako, aš taip žiūrėjau įsižiojęs į dangų ir mane ta mintis apstulbino. Ir aš prisiminiau, kad tada aš pagalvojau, kad yra Dievas, kuris visą tai padarė ir padarė tyčia su planu, kad tai nėra atsitiktinumas. Bet paskui aš kažkaip pamiršau tą mintį. Tai va, apie ką aš ir kalbu, suprantate, kiekvieno žmogaus viduje yra tas žinojimas, kad yra Dievas. Ir netgi žiūrėdamas į kūrinį, kaip raštas ir sako, kiekvienas gali pažinti Dievo galybę, suprasti, koks galingas yra Dievas. Taigi, nieks negali pasiteisinti.
Niekas negali pasiteisinti, kad maždaug niekas man nesakė, nieko negirdėjau, nieko nežinojau. Žinojai, girdėjai. Todėl aš jums sakau, kad kiekvienas žmogus savo širdyje, širdies lygiai turi tą žinojimą. Aišku, galima pradėti galvoti, yra visokie proto žaidimai, faktai, už, prieš, ta prasme. Galima toliau pasiklysti samprotavimuose. Bet iš kur pas mus prote yra tie samprotavimai? Prote yra ta informacija, kurią mes gaunam iš aplinkos. Ir jeigu tu, sakysime, augi kažkokioje tai bedieviškoje ar netikinčioje aplinkoje, tai tokia informacija tu turi prote. Bet ten, giliai viduje širdies lygyje, yra žinojimas. Ir aš žinau, kad prieš mirtį daugybė žmonių, kažkaip jiems nebekyla tas klausimas, kad nėra Dievo. Jie supranta, kad jų gyvenimas baigėsi, va čia žemėj, kur aš eisiu, ką darysiu. Ar aš atsakingas už savo gyvenimą? Visi pradeda taip galvoti. Ir aš manau, kad todėl evoliucijos teorija yra tokia populiari, kad jinai yra pasiteisinimas užslopinti tą vidinį balsą. Ir padaro žmogų neatskaitlingą už savo gyvenimą. Nes nieko nėra, Dievo nėra. Po mirties mes tiesiog išsiskaidome molekulės, kažkaip dingstam, tiesiog nustojam egzistuoti. Taigi nėra jokios atsakomybės. Taigi šita evoliucijos teorija, kaip sakant, atbukino daugelio žmonių jautrumą vidui. Bet visgi, nežiūrint į tai, aš manau, kad kiekvienas žmogus, jeigu pasiliktų pats su savim, ir išmoktų įsiklausyti į tai, kas yra jo viduje, jis išgirstų tą vidinį balsą, kuris jam ir sakytų tai, ką Biblija sako, kad yra Dievas, tas Dievas nesi tu, yra geri dalykai, yra blogi dalykai, jie nėra kintami. Ir kiekvienas iš mūsų turėsime atsiskaityti už savo gyvenimą. Ir aš manau, tai yra priežastis, dėl kurio žmonės dažną kartą bijo būti ramybėje, bijo pasilikti patys su savim, nes, kaip sakant, jie negali išvengti tų tokių nepopuliarių klausimų. Kodėl aš gyvenu? Kodėl aš gimiau iš tą žemę? Koks yra mano gyvenimo tikslas? Kas mūsų laukia po mirties? Ir žmonės greitai įsijungia televizijos laidą, radiją, muziką, bet ką. Ne, mano bodo, aš negaliu taip tyliai būti. Žmogau, jeigu tu pažįsti Dievą, tau negali būti nuobodu. Ir kai tu pakankamai nusiramini, va tas tavo viduje ten labai giliai esantis toksai, žinai, GPS'as, pradeda po truputėlį kreipti tave link Dievo, link jo pažinimo. Apie tai kalba 46 psalmė. Nusiramink ir pažink, kad aš esu Dievas. Ir kai tik sugebi nusiraminti, ta prasme, pašalinti visus tos trikdžius, visą tą triukšmą, rūpesčių, įvykių, informacijos rauto triukšmą, tavo siela pradeda susigaudyti, kad yra Dievas ir Dievas gali tau save preikšti. Ir net jeigu tu klausaisi, netyčiai įsijungęs va šitos laidos ir galvoji, ne, aš tai netikintis, aš racionalus žmogus, logika, štai ko mes vadovaujamės. Aš manau, jeigu būsi sąžiningas su savim, tu turėtum pripažinti, kad visa tai, kas yra žmonės, pasaulis, visa ta negalėjo tiesiog atsirasti šiaip sau. Tokio sėkmingo atsitiktinumo dėka. Ne, viskas yra per daug tobula, viskas tarpusavyje veikia per daug harmoningai, per daug suderintai ir per daug tobulai, kad tai būtų tiesiog atsitiktinumas, tiesiog evoliucijos eiga. Viskas yra sukurta sąmoningai, detaliai, preciziškai, pagal planą. Ir už to plano stovi kūrėjas. Pasakysiu taip. Galima kažkaip surinkti į vieną krūvą didžiausius pasaulio protus, genialius protus. Tikrai. Galima kažkaip surinkti visus pinigus. Ir žinot kas? Visi šitie protai
genialus, nesiginčiu. Ir visi tie pinigai negalės sukurti, pavyzdžiui, vienos gyvos žolės. Paprasčiausia žalios žolės, kuri auga ir yra gyva. Aš noriu pasakyti, kad be abejo, manoma sukurti kažką, kas atrodo identiškai, kaip sakysime, žolė. Tokios pat tekstūros, tokio pat svorio, tokios pat sandaros ir taip toliau, bet tai nėra gyva. Tai nėra gyva. Tai tik atrodo kaip gyva. Ta prasme, niekas negali sukurti gyvybės. Nors, aišku, yra stengiamasi tai padaryti, bet vat vis nepasiseka. Ta prasme, niekas žmonijoje negali sukurti sėklos, kurią pasodinai, jinai auga, neša vaisių. Niekas negali įkvėpti gyvybės. Ir žiūrėkite, jeigu, kaip sakant, didžiausi pasaulio protai su visais savo resursais negali sukurti paprastos aguonos sėklos, kurią pasėjus, išaugtų augalas, žydėtų, duotų vaisių. Jeigu žmonė negali padaryti tiek nedaug paprasčiausio dalyko, negi jums atrodo, kad visi tie sudėtingi, kompleksiniai, nepaprastai gerai organizuoti dalykai ėmė ir atsirado savaime. Tiesiog sprogimo metu. Žiūrėkite, jeigu sąmoningai ir tyčia negalima sukurti mažytės elementarios sėklos, kuri būtų gyva, jums atrodo normalu, kad netyčia, tiesiog šiaip sau atsirado puikiausiai organizuotos, labai sudėtingos ir kompleksinės gyvybės formos. Bei ta pati tobulai organizuota visata. Štai apie ką ir kalbėjo Paulius. Sako, aš nesigėdėjau Evangelijos ir man nereikia žmonėms įrodinėti, kokie jie yra netobuli, kokie riboti ir kokie blogi yra, nes jie viduje tai žino. Aš jiems noriu papasakoti Dievo meilės žinę. Kad jie va tokie, prasti, neverti, netobuli, gali priimti didžiausią dovaną. Ir už tai nieko mokėti nereikia. Todėl ir aš manau, kad nebūtina žmonėms įrodinėti, kad jie yra nusidėjėliai. Viduj, jeigu yra daugiau mažiau sąžiningi, jie patys žino. Ir žinote, aš manau, kad visi tie žinote paradai, propaguojantis netradicinį gyvenimo būdą, netradicinę seksualinę orientaciją. Ir tie žmonės, kurie va taip rėksmingai nori būti matomi ir nori įrodyti, kad su jais viskas yra gerai, iš tikrųjų savo vidui žino, kad su jais nieko nėra gerai. Kad jie nėra teisūs. Ir aš manau, kad jų visų politika yra tokia agresyvi, tokia rėksminga ir taip reikalaujanti dėmesio, nu, ne vien dėl tų privalumų, kurias jie galėtų turėti, skasime, fiziškai, kad ten kažkokia tai socialinio gyvenimo gerbuviai. Aš manau, kad pirmoji priežastis yra tai, kad jie tokiu būdu užslopina tą balsą savo viduje. Taip, mūsų daug, vadina, su mumis viskas gerai. Jeigu daug žmonių sako, kad tos pačios lyties santokos yra teisėtas ir geras dalykas, vadina, tai ir yra teisėtas ir geras dalykas. Dėl to jie taip agresyviai, lipdami per galvas, reikalauja, kad juos priimtų, kad jiems pritartų. Nes yra vidinis konfliktas. Ir žinote, kai tada Vietname, aš dalinau savo tikėjimu atvirai, ir aš visą laiką turėjau Bibliją, aš ją skaičiau, ir aišku, iš manęs ten juokėsi, aš buvau kvailio vietoj. Bet aš vis tiek kalbėjausi su vaikinais ir aš elgiausi su jais taip, lyg tai Dievo žodis būtų tiesa. Aš jiems sakiau, jūs vis tiek savo viduje žinot, kad yra Dievas. Jūs savo viduje žinot, kas yra gerai, kas yra blogai. Ir kaip jau pasakojau, kai prasidėdavo mūšis, visi mano ateistai draugiškai ir labai garsiai šaukdavosi Dievo pagalbos. Skaitom toliau 21 eilutę. Pažinę Dievą, jie negarbino jo kaip Dievo ir jam nedėkojo, bet tuščiai svarstydami pasiklydo ir neišmanijų širdis aptemo. Taigi, apie ką čia kalba Paulius? Jisai sako, kad žmonėms ne vienam iš žmonių nėra pasiteisinimo, kad tipo jis nepažįsta Dievo. Nėra pasiteisinimo ir mes jau kalbėjom, kodėl nėra to pasiteisinimo. Bet Paulius sako, netgi turėdamas tą vidinį intuityvų žinojimą, kad yra Dievas, tu gali užkietinti savo širdį ir nuvažiuoti visiškai ne į tą pusę.
Taigi galima nuolat ignoruoti tą vidinį balsą ir ta prasme pasidaryti visiškai kurčiu jam. Ir čia šitoje 21 eilutėje matomi tokie keturi žingsniai arba keturi etapai, kaip žmogaus širdis užkietėja Dievo balso atžvilgiu. Kaip žmonės užsikemša galutinai ausis savo tam vidiniam sąžinės balsui. Ir tie žingsniai arba tos stadijos yra vat tokia seka, kaip Paulius ir pasakė, jos seka viena po kitos. Taigi pirmas dalykas, jie nešlovino Dievo. Nešlovino Dievo, nepripažino jo kaip Dievo ir jo nešlovino. Čia pirmas žingsnis, antras žingsnis, toliau. Jie nebuvo dėkingi. Ir aišku, dėkingumas tokia plati sąvoka, daug joje telpa, bet nu tokį vieną dalyką norėčiau pabrėžti, kad žmogus dėkingas kažkam. Jis yra dėkingas dėl to, kad kažkas jam tai davė, suteikė, padarė, padėjo. Ta prasme, tada žmogaus centras persikelia nuo jo paties į tą kitą asmenį. Tai reiškia, tu supranti, kad tu čia ne pats viskas suorganizuoja, ne pats viską išsprendi, kad yra kas tau padeda, kas tau kažką duoda, arba kažkokiu būdu dalyvauja tavo gyvenime, ir tai yra gerai, ir tu dėl to esi dėkingas. O ta prasme, čia jie nėra dėkingi, ta prasme, jie galvoja, kad jie viską patys, patys tokie gimė nuostabūs talentingi, patys čia viską susitvarko. Tai nėra dėl ko kažkam dėkoti, taigi aš pats viską padariau. Aš pats savo gyvenimo šeimininkas. Ir sekantis žingsnis, kad sako, jie pasiklysta savo tuščiuose įsivaizdavimuose. Ir ketvirtas, jų kvaila širdis aptemsta. Ir ką aš norėčiau dar pasakyti, vat, ko mus dar gali pamokyti šitą rašto vietą. Jeigu tai yra keturi etapai, kurie seka vienas po kito, kaip žmogaus širdis užkietėja, kaip yra užslopinama jo sąžinė, tai vadinasi, lygiai tą patį galima padaryti ir atvirkščiai. Jeigu tu nori vėl girdėti sąžinės balsą, tau reikia visus tos dalykus pakartoti, kaip sakant, iš kito galo. Ta prasme, tą patį kelią galima nueiti atgal. Tai reiškia, kad jeigu tu pradėsi tiesiog sąmoningai dėkoti Dievui, kiekvieną dieną dėkoti Dievui, tai nuims tuos mozolius, tas nuospaudos nuo tavo širties. Jeigu tu sąmoningai pradėsi šlovinti Dievą, kiekvieną dieną, tyčia, sąmoningai, vadinasi, nuo tavo širdies jau bus nuimami tie sluoksniai, kurie daro ją kietą. Jeigu tu pradėsi dėkoti tiek Dievui, tiek žmonėms, pripažindamas jų pagalbą, jų gerumą, vėl tavo širdis minkštėja Dievo atžvilgiu. Jeigu tu nebeklaidžiosi savo tuščiuose įsivaizdavimuose, tušti tai yra bergždi bevaisiai. Tai reiškia, jeigu tu savo galvoj nesuksi scenarijų, kurie netitinka Dievo žodžio, tavo širdis vėl minkštės Dievo atžvilgiu ir galiausiai pas tave bus ne tamsi aptemusi, bet šviesi širdis. Ir tai yra labai praktiniai žingsniai, kuriuos tu gali naudoti savo gyvenime, jeigu tu matai, kad tu nebesi jautrus Dievo dalykams, nebesi jautrus Dievo balsui. Pradėk naudoti tuos keturis žingsnius ir pamatysi, kaip pasikeis tavo vidinė atmosfera ir kaip tu pradėsi lengviau girdėti Dievo balsą.